So coach, how come and survive the game? Important win for us. Now we are a bit closer to the third place. But the third place, how we play, still play, doesn't mean nothing, okay? We must, first of all, thinking about those four games until the end and about quarterfinals. I think that all teams from fifth to eighth place, now they are in better shape than us. Svarbi pergalė, kuri padeda įgyti pranašumą dėl kovoje dėl trečios vietos, tačiau ta trečia vieta nieko nereiškia, žiūrint tai, kaip mes dabar rungtyniaujame. Tos komandos, kurios yra tarp penktos ir aštuntos vietos, dabar yra geresnėje kondicijoje negu mes. Turime koncentruotis į likusias ketverias rungtynės ir laukiančius ketvirtfinalius. Are you disappointed for this game, for the quality of the basketball? Sorry, from my shoes was very disappointed. We lost rebounding by 19. So I never saw that type of game. Even was a player, 17 years as a coach, I never see that one team lost rebounds by 19 and won the game by 12. So this is very, very, you know, like, I don't know, real word, unacceptable. 50 points from second half, just when we are in comfortable zone on scoreboard, we stop playing defense. This is not champions team mentality. Klausimas buvo, ar patenkintas trenerės žaidimo kokybė. Treneris sako, kad yra nusivylęs kova dėl po krepšys. Sako, laimėjome rungtynės 12 taškų, bet pralaimėjome kovo 18 kamuolių. Jis nėra matęs tokio dalyko per savo gyvenimą. Sako, kai mes įgyjame pranašumą, pasijaučiame per daug patogiai ir tada nustojame gintis. Tai nėra čempioniškos ir nugalėtų mentalitetą turinčios komandos požymis. Džordžiai Gančiai surinko minusinę naudingumo balą, ar jisai What about Gagic condition? He is feeling bad or something else? He played very bad. What you see, you also see that you understand basketball. So if you start the game with four missed free throws, what you can expect? So totally out of the rhythm for sure. He's not 100% ready, but on the dead type of game when you are out of the rhythm, he's experienced enough to do not continue make how to say not smart things, no, but at the end we won the game. Now we have, like I said, four more games and we must secure that third place, but quarterfinals is most important part of that season. Klausimas buvo apie Džordžio Gagičio žaidimą. Treneris sako, taip, šiandien žaidė prastai, pradėjo rungtynės pramesdamas net 4 baudų metimus. Akivaizdu, kad jis nėra 100% pasiruošęs ir toks patyręs žaidėjas neturėtų toliau kartu atklaidų aikštelėje. Treneris dar kartą pažymėjo, kad lieka 4 mačai, reikia koncentruotis į ketvirtfinalius, kurie žada būti labai sudėtingi. Trumpas komentaras. Trumpai buvo varžybose, tai turbūt trumpas komentaras. Trumpokai teko tenai pabūti, iš tikro. Na ką, nu, aš manau, kad sužaidėm taip, kaip galėjom šiai dieną. Taip, kaip galėjom, taip ir sužaidėm. Reikia priimti realybę. Be abejo, mano nebuvimas čia nepateisinamas. Visiškai negalėjo taip atsitikti, bet atsitiko už pirmą techninę. Taip, privalėjau pirmą techninę gauti, bet antrą techninę aš nemanau, kad žmonės nesupranta, kokios svarbos rungtynės šiandien yra. Ir paimti išvyti trenerį, va taip, va lengva ranka, tai manau, kad tai yra, nu, tai yra negarbinga. Bet, sakau, už pirmą techninę privalėjau gauti, jokių, neturiu šiaip... O antra, už ką buvo skirta? Tiesiog savo keikiausi, savo teisėjas išgirdo, ten, nu, kaip sakot, ir davė antrą techninę. Šiandien, šiandien klaidų labai daug. Vaitkus 6 mačiau padarė. Jo, kokios klaidos susijusios ir Lietkabelio agresyvi gynyba, ar neatsargus perdavimai, ar kad aklai pagal derinį žaidžia? Vėl žiūrėdamas per televizorių rungtynes pastebėjau.
pastebėjau tokį įdomų. Yra keletas momentų, visada klaidose yra, dalis yra sisteminių dalykų, tai kurias tu sisteminius dalykus tu gali ištaisyti. Kaip pavyzdys, ten Žygis pradėjo, Masiulį suvertęs du kartus, pradeda veidų žaisti ir praranda kamulį. Tai čia sistemė, čia begalvystė yra, visiškai. Tai tokius dalykus reikia nukirsti ir kad to dalyko nedarytų ir nebus tokių klaidų. O yra kai kurios klaidos, na taip, vėl sakau, mūsų naujiem vaikinam vėl reikia, vėl dar vieną dalyką reiks paaiškinti, kad nieks negali tave spausti. Dabar prieina Valinskas ten dviem rankom apkabinės, jis spaudžia ir sugebam prarasti kamulį vidurį. Vieną, du, tris kartus, nu tai yra, tai, kas gali tave spausti, jeigu tu turi driblingą ir jis agresyvus, eini petys į petį, išprovokuoji pražangą, nu ir viskas, ir pabaiga. Istorijos pabaiga, bet nu, mes sugebam prarasti. Tai vat, vėl dar čia reikia mokinimai daryti. Nu, taip, jiem reikia laiko vaikinam. Nu, tai. Bet komanda kovojus, beveik dvigubai lentą laimėjo. Aš iš principo bendraja prasme, aš komandai, na, tai kovai, norui, tai tikrai neturiu priekaištų, bet... Bet, na, sakau, nu, pajėgumai tokie šiai dienai šiek tiek tokie truputėlį, šiek tiek dar nelygus. Nu, va, liktai Bryantas turėtų, dabar sakau, prieš rungtynės, va, Gensas pabandė apšilime, sako, nu, ne, niekaip, tai ką, tu, nu, neturi trijų žmonių, trijų, 60-70 taškų, tai, žinot, kompensuoti naujai žmonėmis, čia, vėlgi, sakau, čia jiem yra sudėtinga, sunku tik atėjus ir reikia daug daugiau laiko rungtynių, va, sakau, naujos situacijos atsiranda. Tai šiai dienai mes nu, nelabai dar, sakykim, pasiruošę tokias rungtynės atlaikyti, bet tikiu, kad dar turėdami laiko, dirbdami ir dar jeigu grįžai idėjai, viliuosi labai, tai manau būsim pasiruošę. Net ir be, sakykim, Vaido Kariniausko. O be jo, tarkim, kurio laiko galit pasiekti tą patį žaidimo lygį, kaip su juo? Reikia suvokti vieną tokį paprastą dalyką, kad mes ir be jo, negali sakyti, mes ten, aš kiek pamenu, pradžioj sezono, buvom ketvirtoj vietoj, pakankamai neblogai judėjom ir žaidėm, bet Vaidas, jisai, na, vat būtent ir jis prideda to tokio, tų galimybių mūsų komandai, kada jau tu gali kabintis į tokias būtent komandas, kaip Panevėžį, kaip Rytą, kaip Žalgirį, ką mes ir buvom padarę eigoj sezono, taip sakykime, ir pergalės buvo. Tai va, tai jo nebuvimas šiek tiek mum apsunkina tą kovą būtent su tokio lygio komandom. O, na, su sakykim, ten, kur mes, taip, ten visi kiti, tai manau, kad mes nu, vis tiek turim tų, kaip sakant, tam tikrų galimybių kautis ir nugalėti. Tai va, taip. Kupšas dažniausiai žaidžia rezultatyviai ir šiandien, bet dėl jo lėtumo, kaip praleidžiat gana daug taškų. Ar kiti nepadeda? Ne, negali sakyti. Tikrai taip. Nu, Mindaugas galbūt vėlgi šiandien įdomu dar ir minutėm. Jo, 27, jam per daug. Jis tiesiog na, trumpesnėm atkarpom. Šiandien Vaidas neblogus išėjimus tikrai darė. Šiandien jau Vaidas, apskritai jis jau grįžo, yra, jau pradeda žaisti. Tai manau, kad Mindaug iki 20 kokių 3 minučių žaidimas, tai vat, būtent pats tas ir tada jisai ten nebebūna lėtas, nes šiaip jis gan greitai užvargsta, šiandien tokį stepultėlį darėm, tai tą kitokią gynybą naudojam, galbūt jam ir dėl to pavargo, tai kitur jis jau net nebespėdavo padaryti. Tai taip, Mindaugas yra, sakykime, mes gerai išnaudojam puolime, bet gynyboje jam tiek minučių traukti yra kol kas sunkok. Tai reikia be abejo Vaido, gal šiandien galima buvo ir daugiau Vaido, bet nu, čia treneriui dėkingas savo štabui, kur atidirbo gerą darbą, taip, Vidas. Gaus premiją. Ne, tai, nežinau, čia direktorius reikia klausti. Aišku, kažkaip nedrąsiai dar aikštėje jaučiasi ir Poliukėnas, ir Urbonas, kiek jam dar reiktų laiko, kad adaptuotųsi komandą? Na, tai žino, tai ateini į naują komandą, tai jūs įsivaizduokit, atvažiuoji į naują komandą, tai ten, kaip sakau, dabar jau liktai šiek tiek jie derinius, kaip suprantu, jau perprato, nu tai, vat kaip tik liko tos mums 3 rungtynės iki tų atkrintamųjų, aš tikiu, kad jie per šitas 3 rungtynės, per tas 2 savaitės, jie sugaudys viską ir bus tikrai daug solidesni mūsų ramščiai, na ir taip kaip mes tikėjomės, taip kaip norisi, sakykime. O dar tikėsi stebuklo, kad galit sugrįžti į trečią vietą reguliariam sezone, ar dabar jau mintis daugiau
į atkrintamasis, į ketvirtfinalį. Ne, tai žaisim, tai čia jokių būdų, dabar rungtynės, po rungtynių mes turim žaisti savo žaidimą. Sakykime, man net nelabai svarbu, ar tu laimi, ar pralaimi. Man svarbiausia, ar tu sužaidi savo žaidimą. Ar tu nedarai tokių nesąmonių kvailiščių, ar tu nepraradinėjai kamulio kažkur tai prie kažkokio tai spaudimo, nu, ten kai kurių tokių priešininkų, kur ten eini ir nueini ir žiūri, kad ten kažkur jisai. Ar ten nedarom kažkokių, tai man sprendimuose svarbiausia. Man ten kartais ta pergalė pralaimėjimas, nes kada tu gerai dirbi, kada tu gerai dalykus darai, tai ateina ir tos pergalės. Tai man svarbiausia bus žaisti savo braižą, įgauti savo braižą ir kad taip vėlgi, kad nauji žmonės, kad jie perprastų tai, ką mes darom, kad suprastų, pradėtų jausti viens kitą. Nes krepšinis komandinis žaidimas. Jeigu kažkur vienas, du iškrenta, yra sudėtinga tiesiog. Ačiū ir taip jaučiu. Daug. Manau.